Šį vakarą jau trečiasis susitikimas iš projekto Jaunieji profesionalai. Ir šiandien klausysimės, bendrausim, kalbėsimės su unikaliu ansambliu Tutto a Dio. Ansamblis, kurio sudėtis labai reta – altas ir akordeonas. Lietuvoje tai tikrai vienintelė tokio tipo sudėtis, o pasaulyje irgi, ko gero, sunkiai rastume. Pavadinimas Tutto a Dio. Tutto viskas. Tai galima suprasti, kadangi jūs grojat viską. A Dio tai yra Dievo, kilmininko linksnis Dievo. Tokį pavadinimą paskaičius pirmą mintis iš kartyla, o gal tai muzika vien religinė? Ir kaip čia dabar paaiškinti jūsų tą pasirinkimą? Tutto a Dio. Tutto a Dio. Viskas Dievui. Tai viskas tai reiškia, kad ne tik religinė muzika, apskritai ne tik muzika. Viskas Dievui. Šio dueto jaunieji muzikantai, tai yra Augustinas Rakauskas, akordeonas, ir Greta Staponkutė, altas. Įdomu ir tai, kad ansamblis gyvenantis, kūrentis, grojantis skirtinguose miestuose. Staponkutė Vilniuje, o Rakauskas Kaune. Dar jau studijuoti, tiesiog pakeičiau akademiją, grįžau į Kauną ir tiesiog čia studijęs, o Greta be abejo liko Vilniuje. Tai ir vyko tas toksai įdomumas, kad be abejo čia disciplina yra ir man. Gretai tuo metu prasidėjo irgi, man atrodo, tais metais ar iškaistų. Man atrodo, kad tais metais. Tai tiesiog teko spręsti, kaip čia dabar repetuoti, kaip važiuoti viens pas kitą. O tai ta disciplina, reiškia, ansamblinis, reiškia, kamerinis muzikavimas. Kamerinis muzikavimas, taip. Tai jisai, reiškia, vyksta skirtingose aukštosiuose mokyklose? Taip. Ir čia suderinta, kad jūs... Taip, nes iš tiesų oficialiai tai mes kaip ir turime du dėstytojus. Vienas dėstytojas čia, kita dėstytoja yra Vilniuje. Tai be abejo, pas abudu mes lankomės ir džiaugiamės. Dviguba nauda gaunasi. Dviguba nauda. Aišku.
Kauno menininkų namai. Čia gera būti kartu.